gamta sako, važiuokit jau namo. Kažkaip apsiniaukia, lyja, griaustinis, žaibas. Primena tėvynę. Štai mes jau su lagaminais judame. Kelionė baigėsi beveik. Dar pabūsim Barseloną dieną. Ir namo. To jau būsim namie. Po lietaus viskas, šlapia, gyja. Nes buvo tiek iš karščiai išvarginta žemė, išdžiūvė viskas kaip Sahara. Linksminam šį traukinį visokio var. Visokio plauko tamsiodžiai ir netamsiodžiai. Prašys, aišku, paskui pinigų. Nenoriu labai jų filmuoti, iškart nepaprašiu. Kaip gyvena namo, kelelis tolimas. Ja, kelelis tolimas. Specialiai nu, šia iš Lietuvos matyt kažkas išdarbiavo. Kažkas padėgėlis. Mes vis tik neišlaikėme ir vėl atėjome prie Sagrados. Nu, kaip be jos, Barselonoje. Ką šita senutė nori pasakyti man? Senutė nori pasakyti, kad čia labai gražu, dabar norim eiti į vidų. Ne, gal į vidų, gal ne į vidų, bet eisim. Tam kainuoja daug. Į kiemelį. Ir eilė. Gerai. Apeisim aplink pamylę Sagradą. Nu, ką čia statybas daug žiūrėti? Jūs ir stato, kranai. Va tai va. Vaikščiom, pavargom, pradėjo gurt skrandžiai, nutarėm užvažiuoti į Stambulą. Jeigu matote, aplinkau čia Turkija, aplinka turkiška, alus ispaniškas. Turkiai kalai turkiški. Porą kebabų atnešti, bus visiška Turkija. Sakėm, pasakysim, ačiū, tešiai kadar, ar supras ar ne, ką reiškia. Ir štai mes jau Lietuvoje. Lietus lyja, pila kaip iš kibiro. Mes dar Barselonoje. Tai triumfo arka. O tokia kaip Prancūzijai beveik. Tik už kitus nuopelnus pastatyta. Įdome gotikinio kvartalo gatvelėmis. Tai šis siaura ganėtinai. Balkonai, švindė drabužiai, kaba, ko tik čia nėra. Pažiūrėk, čia kažkokia kavinukė, bet kavinukės. Mes dar ne jie neįsim. Einam ieškot, kuris aš gerti kortado. Eisim kortado gerti dabar. Dos kortado. Kas nežino, kas tai yra kortado, tai galit pasivikipėdinti ir pasididinti. Nėra čia, ko mums aiškinti, jums tokių paprastų dalykų. Mes kaviniai, va šitą dabar kortadą padarysim ir užsinorėjom labai kažkokio saldumynų. Va, pyragaičių čia yra kėmenio. Jau norisi man jo. Sėdėm pagrantį, sulaukėm svečią, vaikšto kažkoks.
Tai kur mes čia papuolėm dabar? Edvinas mums liepė čia nueiti būtinai. Ir mes labai labai ilgai ieškojom, ėjom, kol mes radom. Ir atėjom į tokią skylę, aš jau norėjau čia negerti sakrės. O man patinka. O dar jis sakė, būtinai čia reikia išgerti, nes čia Edvinai labai patiko. Čia kažkoks šeimininis restoranėlis. Ne mano. Aš esu tūlikė. Rimiausiai sieną čia padaryta, kad kaktos neprasimuštum. Bliu, jau apsisukim. Kai nepatikėsit, kur mes esam. Ai, nenervok, žinok, eik ieškos turkės. Mes tiekėjom, lietus lyja, nėra kur atsisėsti, arba reikia kažką valgyti. O paprastai soliukų nėra, šlapia visi, arba jį nėra. Tai užėjom parduotuvę. Ne, nafik tau tas džinsinis turkės. Kiekėsi. Eik, tu normalios turkės už. Tai ašgi nepasėmiau tam, kad matau. Žodžiu, užėjom parduotuvę. Pasėmė aš kažką pasimatuoti, nu, kažkokia džinsinė striukė, L dydžio, kuri man aišku maža. Tik tai tam atėjom į kabiną pasėdėti. Oi, Dariu, ne nervuok, žinok, tu mane visai nervuoji. Eidam, tu reikia kažko nupirkti. Atvarėm paėsti paskutinį kartą, turbūt jau katalonį. Vat dar lūčio visą laiką. Čia nes mums mažai, vis mažai. Po picelę ir varysim. Dabar jau kažkur tai yra uoste. Susimatysim prieš rytą gal. Ei, pavargai? Visada sakiau senatai. Imk tai, ką žinai. Štai mano pilsio, žiūrėkit tokia. Ir štai jos kažkoks tai mėsos gabaliukas. Trys gabaliukai. Iš tą pačią kainą. Varkščia senatai. Dar sako, duokit dabar bulbę. Nu ką, įsikūrėm oro uoste, praleisti naktį. Visos vietos radom atsisėsti. Kurias ištiesiam, man ten tokia kažkokia pažįstama matriška. Ten oro uostas, prieš akis matosi gerai lėktuvai. Taip sakant, laba naktis iki kitų pasimatų. Jūs to, mylė. Dar ne. Tuoj skris.